Kult misijos. In memoriam profesoriui Leonidui Donskiui ir Algimantui Kančui. Kartu su tokių žmonių išėjimu baigėsi ištisos epochos. Per trumpą laiką netekome profesoriaus Leonido Donskio ir vieno žinomiausių Lietuvos architektų Algimanto Kančo. Jų kūrybinis pėdsakas dar ilgai bus ryškus Lietuvos kūrybinėme gyvenime. Speciali kult misijos in memoriam laida apie žmonės, kurie savo darbais nugalėjo laiką. Vienas garsas yra, gerai. Galima? Aš manau, kad atminties karai yra miesto kultūros dalis. Aš turiu pasakyti, kad kai kada jie vyksta labai dramatiškai. Ir mūsų šalis tą patyrė ypatingai jautriai ir skaudžiai, todėl kad Lietuva per 20-ąjį amžių turbūt tapo pavyzdžių, kaip šalis gali sudalyvauti prie savo valią, be abejo. Būdama įmesta, šalis gali sudalyvauti visose didžiuosiuose pasaulio neramumuose, konfliktuose. Ir iš carinės imperijos po pirmojo pasaulinio karo Lietuva tampa nepriklausoma, vėliau vėl netenka nepriklausomybės ir 50-mečiam netenka savo europinio gyvenimo ir vėl pagaliau atkuria nepriklausomybę. Kas įvyko miestams? Aš galiu pasakyti, kad mano paties patirtis rodo, kas gali įvykti miesto gyvenime, kai šalis peršoka iš vienos valstybės į kitą, netgi iš vienos politinės civilizacijos į kitą. Aš gimiau Klaipėdoje ir Klaipėdoje užaugau. Ir aš jums prisipažinsiu, kad tik subrendęs ir suaugęs, jau būdamas dėstytojas, jaunas dėstytojas universitete, aš staiga suvokiau, kad gyvenau mieste be atminties, kad atmintis buvo ištrinta. Ir kad sovietinė sistema tiesiog sąmoningai ištrinė visą vokišką Klaipėdą. Visą atminties, galima sakyti, rezervą tiesiog ištrinė iš mūsų gyvenimo. Gatvė, kuri mano vaikystėje vadinosi Marytės Melnikaitės gatvė, vėl virto Emanuelio Kanto gatvė. Gatvė, kuri vadinosi Maksimo Gorkio gatvė, vėl virto Liepų gatvė, kokia ji ir buvo, iki antro pasaulinio karo Klaipėdoje. Ir taip toliau ir panašiai. Kuri laika mano karta arba dar vyresni žmonės net bijojo ir kratėsi vokiško Klaipėdos pavadinimo, Memelio. Dabar jo niekas nebebijo, dabar vadina kavines, restoranus drąsiai tuo vardu. Ir aš pagalvojau, kad iš tikrųjų Klaipėdos vaikystė ir jaunystė man suteikė patirtį, kurią yra aprašęs Milanas Kundera savo romanuose. Juoko ir užmaršties knygoje, Nepakeliamoje būties lengvybėje, jis rašė, kad Praha yra miestas be atminties. Nepaisant nuostabios architektūros, Prahoje yra tam tikri sluoksniai istoriniai, kurie yra tiesiog ištrinti. Visų pirma, tai kontrreformacija, kuri Čekijoje, Bohemijoje buvo labai žiauri, arši. Ir kuri, trindama protestantizmo pėdsakus, faktiškai nutrynė gatvių pavadinimus, nutrynė senuosius vardus, viską absoliučiai, to nebeliko. Ir toliau Kundera rašė, atėjo užmaršties prezidentas Gustavas Husakas, kuris per komunistinį režimą dar kartą atliko atminties totalinį išvalymą. Žmonės vėl liko gyventi mieste, kurio istorijos nežinojo, nesuvokė ir nematė savęs tame mieste. Jie buvo, galima sakyti, kažkokioje tai beorėje erdvėje, mieste, kuris buvo kaip fantomas. Tai aš galiu pasakyti, kad turbūt mes tą patyrėme labai skaudžiai. 20-ajam amžiui būta miestų, kurie buvo fiziškai nutrinti tiesiog nuo žemės paviršiaus. Tai buvo Varšuvos, Roterdamo, Dresdeno atvejai. Na, laimė, mes tokių siaubų nepatyrėme, nors buvo apgriautų miestų. Mano gimtoji Klaipėda buvo labai apgriauta, vėliau atstatyta. Bet mentalinis, kultūrinis, istorinis atminties trinimas be abejo jautėsi ir man dabar gera matyti, kad Lietuva atgauna tą atmintį. Turim Lietuvoje tos didmiesčius ir jie skiriasi dėka savo architektūros. Vienoks yra Vilnius, vienoks yra Kaunas ir vienokia yra Klaipėda. Tai, jeigu Kaune, tai tokį visą miesto vaizdas, visą struktūrą, viską suformuota tarpukariu. Ir pavyzdžiui, miesto centrinė dalis yra tokia tikrai unikali, skirtinė ir tokių miestų, kurie būtų vienu metu pastatyta ir taip įrengti moderniai, atitiktų
koja koja pasaulio madas ir, ir visa, viską, kas buvo tuo metu daroma, tai yra pasaulio keli miestai, tai Tel Avivas ir Kaunas. Nu, ir dar apie Norvegijos gal kalbama tokį, vat, nu, tai ir žmonės užaugė vat, tarp tos metoninės architektūros, truputį yra kitokia, negu kad užaugė barokiniam Vilniuje. Niekas nebebijo žydiško Vilniaus, nustota bijoti vokiškos Klaipėdos, nustota bijoti Kėdainiuose škotiškos visos atminties pusės, nustota bijoti kalvinistinio evangelikų reformato paveldo Kėdainiuose arba Biržuose. Man atrodo, kad tai yra labai sveiki dalykai, kurie tik tai rodo, kad mes esame europinė šalis. Ir europiniuose miestuose visą laiką yra tie sluoksniai, kurie natūraliai dalyvauja. Visa Kauno, nu tokia kaip ženklas, kaip savitumas, aišku, yra tas tarpukaris. Nu, tokie griežtai išplanuoti, nu, gatvių išplanavimas, aišku, buvo padaryta prie caro, bet prie caro buvo užstatytas vieno dviejų aukštų tokiais cariniam lušneliam. Ir tik prie Smetonos, vat, jisai visas sublizgėjo, atsirado vata. Ir čia turėjom vieną kartą istorijoje vat, tokį šansą, kad susikūrė valstybė jauna. Ir buvo toks šūkis, kuris visur buvo ir visi jo gyveno, kad einam į Europą, statom Europą. Ir visi architektai, mūsų žymieji, Landsbergis, Kudokas, visi beveik grįžo iš mokslų Olandijoje, Belgijoje, Romoje. Ir visuomeniai buvo tokia kaip iškeltas toks kaip šūkis, kuris būtų lik virš miesto, kokie balionai kabėtų. Būsim europiečiais ir Kaunas bus Paryžius. Ir ne tik ir visoje Lietuvoje tas buvo, nes tikrai yra, nu, aukščiausio lygio buvo architektūra bendra. Ir čia priklauso ne vieno architektų, tu gali norėti, bet čia norėjo svarbiausia tos šiuolaikinės architektūros ir tos Europos norėjo visuomenę ir visur. Ar tai šokoladinė, ar tai koks metropolio interjeras, ar tai ar kokia reklama, ar ten mašinos, ar kas, viskas buvo tokia, vat gyvensim vat taip, kaip gyvena dabar Europoje. Jeigu mes kalbėsime apie tokią modernę labai 20-o amžiaus miestų kultūrą, kurioje tarpsta kavinės, bohema, literatų gyvenimas, menininkų, mokslininkų bendrijos, ir tuo pat metu, kuriame galima patekti į tam tikrą europinį gyvenimo srautą, nebūtinai atsiduriant užsienyje, tai aš sakyčiau, kad va tokia miestų kultūra iš tikrųjų plėtojosi Lietuvoje iki karinėje Lietuvoje. Ir nebejotinai Kaunas yra tikrai moderniosios miestų kultūros širdis. Kodėl galiu pasakyti? Vis dėlto Vilnius yra kiek kita istorija, tai yra vidurio Europos labai turtingos istorijos miestas, kuriame lietuvybė vaidina savo vaidmenį, bet vis dėlto čia būta pertraukų tam tikrų, istorinių pertraukių,
kada objektyviai Vilnius nustojo buvęs, jeigu norite, Lietuvos valstybės tam tikra erdve. Jis buvo Rusijos imperijoje, jis beje buvo daugiakultūris miestas ir be abejo egzistuoja labai svarbus žydų, lenkų, baltarusių, kitų tautų kultūros sluoksniai. O va su Kaunu išėjo taip, kad pavadinkime taip, Lietuvos modernizacija įvyko čia. Tiesiog buvo peršokta į modernų gyvenimą ir Kaune iki antro pasaulinio karo atsirado dalykai, kurie buvo tuo metu Budapešte, Vienoje, jie buvo ir Paryžiuje, tai menininkų kavinės, tai bohema, tai inteligentija, tai jeigu norite, iššūkio metimas savo tradicijai. Kaune atsidūrė ne tik tai, pavadinkime, lietuvybės žadintojai ir romantiškasis sluoksnis su Maironiu, bet Kaune gimsta keturvėjininkai, kurie šaipos iš Maironio. Atsiranda modernistinė literatūra, kuri atvirai ironizuoja visą kanoną. Kitaip tariant, mes čia esame tarsi modernybės tokiam labirinte ir sikiu poligone. Buvo du laikotarpiai, kaip Lietuva savo menų architektūrą buvo Europoje viens prie vieno, nevėlavo dar niekiek ne metų. Nu, atsirasdavo, pavyzdžiui, Europoje ir atsiranda pas mus. Tai Vilniaus barokas, aišku, kuris tikrai, vat, pažiūri, buvo paroda, kur Šveicarijos, Italijos baroką lygino ir Vilniaus, daugelis to pačiu. Tie patys architektai dirbo, tai viskas viens prie vieno, va, tie medai tie patys dar anksčiau atsiranda pas mus Lietuvoje negu kad tenai. Tai, ir taip pat buvo su tarpukario Kaunu. Tai va, turėjom du etapus, kur galima sakyti pasaulio atitinkam reitingus. Visur kitur vėluodavo ten 100-200 metų, nu, kokiam tarybiniam iš viso ten, nu, pristatyta baisių rajonų, kurios neaišku, kaip čia, kada jie pasikeis ir jie yra kaip kažkokie išėsti miesto audiniai ten. Nu. Miestas neįmanomas be to, kas yra jo fizinis kūnas, architektūra, be architektūros. O modernioji architektūra Kaune byloja, kad iš tikrųjų čia atėjo visa puiki ano meto funkcionalistinė, modernistinė, jugendo stiliaus architektūra, ypatingai graži ir ypatingai aukšto lygio. Tad aš sakyčiau, kad miesto kultūra Lietuvoje veikė iki antro pasaulinio karo. Klausimas, kas įvyko sovietmečiu, ji neišnyko, ji buvo deformuota, ji deformavosi, bet aišku, būtų didžiausia kvailystė pasakyti, kad Lietuvoje neliko miesto kultūros. Liko ir Kaunas, atsigavo Vilnius, kuriame visko buvo vis daugiau ir daugiau. Galų gale nebuvo prislopinta ir Klaipėda. Aš manau, kad labai gali būti, kad miestų kultūros buvimas gal suvaidino ir lemiamą vaidmenį Lietuvai tampant nepriklausoma. Todėl, kad tam reikėjo tam tikro sluoksnio. Tas sluoksnis tai buvo inteligentija, tai buvo išsilavinę žmonės. Tai buvo žmonės, kurių europinės patirtis, pasaulinės patirtis lėmė tą, kad lietuviai suprato, kad yra subrendę vėl nepriklausomai valstybei ir laisvam gyvenimui. Paprastai be miestų kultūros tokie dalykai neįvyksta. Atleiskite, bet nei kaime, nei mažam miestelėje europinės revoliucijos neįvyko dar niekada ir neįvyksta. Tai turėjo būti tik tai miestų žmonių dėka, miestų kultūros dėka, tad ši kultūra ir egzistavo. Aišku, buvo gal tarybiniais metais architektūra buvo visai niveliuota. Nu, buvo jinai suprantama tik kaip šitų gyvenamų lastelių ar gyvenamų būtų statytoje. Ir prie Smetonos architektūros buvo labai didelė įtaka miestui, žmonėm. Tarybiniais metais buvo visai, nu, tokia sufunkcionalinta, tiesiog kaip tie gyvenami plotai. Ir dabar po truputį grįžta vėl atgal, manau, architektūra į visuomenės gyvenimą. Aišku, didžiausia žala daro, vat, architektūrai, miestų formavimui, tai tie, vat, tokie viešieji pirkimai, kurie, nu, galima sakyti, niokoja Lietuvą, va, tie viešieji pirkimai, kurie, kur laimi ne architektūra, o laimi mažiausia kaina. Tai, o pavyzdžiui, mes, nu, stipriai atsiliekam nuo Estijos. Nu, tai Estai pirmiausia yra surengę konkursą architektūrai ir po to tik tai klausė statybininkų, už kiek, ir skelbia konkursą, už kiek pastatyti tą atrinktą projektą. O pas mus dažnai, iki šiol būdavo, beveik visada yra išimtis kai kurios,
kur laimėjo architektūrą. Tai visai jai puikiai žinom, tai Vilniaus universiteto biblioteka ir Utenos biblioteka, dar keletą namų, bet jos galima ant vienos rankos pirštų suskaičiuoti. O pinigai yra gauti nemaži. Manau, Nidos meno koloniją turim dar ko pasigirti, yra kokių, galima 10 gal surinkti objektų, kurie tikrai pakeitė ir įvaizdį, ir tos architektūros, ir ta prasme ir miesto, ir rajono, ir žmonėm, nu, ta prasme, papošė. O daugelį variantų tai tiesiog yra, nu, pastatomi kvadratai, gal ne tokie baisūs kaip tarybiniais metais, bet vis tiek. Man atrodo, kad labai svarbu, kad miestas netaptų įkaitų, kad nebūtų taip, kad ateina viena, pavadinkime, pakraipa arba viena administracija ir jį pasistengia sudėlioti kiek galima daugiau monumentų ir vardų, kad paskui užleidusi, pavadinkime, ofisą ir valdžią kitai politiniai jėgai galėtų atsikvėpti, padariusi svarbų darbą. Aš manau, kad būtų beprasmiškai įsivaizduoti, kad mes turime elgtis kaip muziejuje, kurios sales užkariaujame ir turim pasinaudoti jomis tam tikrų laikų. Iš tikro, miestas savaime ir keičiasi, kai ką nori sustabdyti, kai ką nori įamžinti. Ir va ta kaitos ir atminties dialektika yra labai svarbus dalykas. Yra dalykų, kurie visą laiką kažkiek tai keičiasi neišvengiamai. Kita vertus yra dalykų, kuriuos mes norime įamžinti. Pavyzdžiui, Kaune atrodė neįmanoma gyventi be garsiosios istorinės Konrado kavinės, kuri vėliau buvo Tulpės kavinė, Tulpė ir jos nebeliko. Žinoma, tai yra apmaudus dalykas, nu bet tai ką, nu tai bus kažkas tai kita, ir mes tą suprantame. Bet tuo pat metu bus dalykų, kurie turi būti įsaugoti. Kaip dėl to susitarti, aš manau, yra tik tai vienas dalykas. Tai turi būti daroma nebūtinai politikų tribūnose, tai turi būti daroma romanais, eseistika, kūriniais, estetiniais ginčiais, meniniais ginčiais, menininkų projektai, bohemos gyvenimas, saloninio gyvenimo ginčiai yra anaiptol ne pats blogiausias būdas spręsti tuos dalykus. Žmonės kitaip pamato savo laiką ir skirtingai jaučia savo laikmečio sąsają su praeitimi ir ateitimi. Tai yra žmogiškojo gyvenimo faktas. Nori kuo greičiau susirinkti pinigus per tas statybas, nu, grinai, manau, neišprūsimo ir korupciniai dalykai, nu. Kuo ilgiau užgaiši ruošdamas ten projektą ar dar kažkokiu. Čia yra drumzlinas vanduo. Nu, jame labiau gali susikombinuoti. Nu, architektūra yra, tu turi padaryti projektą, tada yra konkrečiai tau kainą gali paskaičiuoti. O čia tu už kiek pastatysi? Nu, nu tai ką, tai vienas padės kokį ten plytą, kitas normalią medžiagą ir tos kainos skirtis. Bet esmė turi būti va, pirma idėja, o tada už kiek jau pastatysi, o net virkščiai, už kiek pastatysi, neaišku, nei ką, nu, nei ko. Čia yra tik tai dėl pinigų išvagimo, manau, tokie daromi dalykai ir dėl nekultūringumo mūsų. Nu. Jeigu lyginant su Estija arba su normaliom Europos šalim, tai taip nėra. Pavyzdžiui,
statomas Oslo dramos teatras arba ten Amsterdamo muziejus, visi tie objektai yra kaip įvykiai miestui. Ir apie architektūrą leidžiamos knygos yra ir jos kažkaip išperkamos, nes ta architektūra mato žmonės, kad jinai iš tiesų yra, tai yra meno dalis. Nu. O pas mus dėja, nu, negalima labai daug pasigirti tokių vykusių dalykų, o pinigų Europos išleidom daug. Nu. Na ir dabar vėlgi kita istorija, dabar gyvenimas Europos Sąjungoje beveik be sienų, kada tu gali peršokti tiesiai iš Kauno į Dubliną, iš Vilniaus į Romą, į Paryžių. Ir man atrodo, kad dabar mes jau gyvename tokioje beveik europinėje miestų erdvėje, kada tiesą sakant, miesto rybos pasidarė kitokios. Kažkada miesto rybos sutapdavo arba su politinio administracinio centro ribomis, arba su kitos svarbaus miesto ekonominio, politinio, administracinio veikimo ribomis. O dabar jūs žiūrėkite, galima sakyti, kad visa Europa yra kažkoks tai ištisinis miestų laukas. Jie sukuria kažkokius tai naujus darinius. Ir labai gali būti, kad Europos ateitis netgi bus tokia, kad nedidelė šalis taps kažkokiu tai dideliu miestu. Pavyzdžiui, olandų futurologai mano, kad ateities paveikslas bus toks, kad bus didelis Amsterdamas, bet be jokios abejonės bus ir tokios dalys kaip Rotterdamas, kaip Delftas, kaip Haga, kaip Utrechtas ir taip toliau. Ar nebus taip, kad ir ateitis, ko gero, bus Vilnius ir visi kiti miestai, bet iš esmės tai bus nusidriekęs tas pats urbanistinis laukas. Todėl, kad tokių istorinių kaimų faktiškai nebelieka ir tie patys turi neretai jau miesto gyvenimo bruožų. Elektroninį, internetinį gyvenimą ir taip toliau. Visą laiką miestai, Kaunas konkrečiai, svajojo ir turėjo vizijas, kaip išeiti prie upių. Nu. Ar prie Neries, ar prie Nemuno. Ir gavosi taip, kad tos upės miestą nejungia, o dalina. Ir dabar, vat, bet tu, čia ne Londonas, tu nesukursi daug atskirų centrų, vis tiek čia yra nedideli tie mūsų miestai, ypač Kaunas dar irgi nedidėjo, mažėja Vilnius tik tai išlaiko ir kažkiek tai auga. Tai turi būti viskas padaryta pakankamai koncentruota. Tai dėl to vat, įsivaizdavom, kad jeigu čia būtų vat, pastatytas tas Akropolis, saugant vat, tuos senus namus, ir toliau šalia galėtų sala būti integruota į centrą. Toliau atsirastų Aleksotas per pėsčiųjų tiltus. Nu, turėjo ateiti kažkoks nemažas objektas, kad sujudinti miestą. Nes tu nepritrauksi, miesto netvarysi prie upės, sakydamas, ateik ir su kažkokiais kioskais. Turi atsirasti vat, dideli reikšmingi pastatai, kartais gal net nu, kažką aukojant, nu, nes vis tiek kažką turi. Nu, gal vieniam parkingas nepatinka, bet nebūtų parkingo, nebūtų nieko šito. Visi būtų parkavimo mašinos, būtų kiemuose, būtų miestas paralyžuotas. Tai visur yra kažkokie, bet turi vis tiek laimėti tą didesnę naudą, vertybę, urbanizmas, negu kad nu, kažkokia tam įvairūs kartais būna smulkų svarstymai, kurie, vat, jeigu nepriimti jų aiškiai ir tvirtai, tai beveik viskas gali sužlugti. Nes visą laiką bus keletas žmonių, kurie gal kitaip galvos. Tai, vat, tai manom, kad dėka Akropolio atsirado ir sporto rūmai saloj. Nes sporto ir kultūros, nes vyksta ten ir pagrindė koncertai. Nu, tai ir buvo ir kitokių vietų, norėjo iškelti ir į priemiesčius, buvo tikrai mes visi architektai ir konkrečiai mes labai aiškiai pasisakėm, kad čia turi būti tik miesto centre, todėl kad negali būti ten užmesti ir kaip shuttle bus autobusai veža į priekį 15 tūkstančių, po to 15 tūkstančių vėl grįžta atgal ir va toks va, va. Ir kad tie žmonės pėsčiom ateina į sporto rūmus, ateina, atvažiuoja su mašinom į parkingą, kad ir to pačio Akropolio, ir po šito eina į miestą vaikščio. Tai va tokie žingsniai, kurie tu į priekį juos matai, bet ne visi kartais tą supranta. Tad aš manau, kad iš tikrųjų yra įvykusi tokia naujoji, ko gero, urbanistinė revoliucija mūsų laikais. Ir šį kartą
Ji nebėra tokia, kaip būdavo anksčiau, kad turtingo miesto galimybės leisdavo gražių bažnyčių ir senamiesčių dėka aiškiai atsiskirti nuo, pavadinkime, likusios vargingesnės šalies dalies. Dabar yra truputėlį kitaip, dabar apskritai miestas driekiasi kaip globalinė tam tikroje erdvė ir galima tiesiog peršokti iš vieno pavadinimo į kitą, o iš esmės tu esi tokioj beveik pačioj erdvėj. Šitą kvartalą, kurį mes dabar va, čia rekonstruojam, taip pat irgi atsirado dėka to, kad atsirado jau kažkoks gyvenimas prie upės. Atsirado Akropolis, atsirado sporto rūmai ir dabar va šitas. Čia buvo 20 metų apleisti. Čia gyvens jauni žmonės. Jie iš karto užpildo miestą. Ir dabar va, nu, po truputį grįžta va, ta tokia, manau, teisinga tendencija į mūsų miestų planavimą, bet jin labai grįžta sunkiai, kad gražinti miestiečius, kad mieste gyventų žmonės, o ne laukuose, nes čia tiesiog nekilnojimo turto pardavėjai buvo sukėlę, nu, suklaidino žmonės absoliučiai. Vysto teritorijas prie miestų, tos teritorijos, nu, nebrangiai jas kainuoja gal išvystyti, nes ten nieko nepadaro, nu. Nuperka ūkio paskirtė žemė ir ją paverčia į gyvenamą statybą. Bet ta gyvenama statyba, tai kas yra? Tu važiuoji 15-20 km už miesto, yra žvirkelis, nei mokyklos, nei darželio, nei kanalizacijos, nieko šito nėra. Nuperka pigiai žmonės, sąlygiškai pigiai ten tą sklypą arba pastatytą namą. Ir jie tada, bet jeigu jie paskaičiuotų, kiek kainuos žmonai arba tarnaitėjai vežioti vaikus į darželį, į mokyklą ir patiems visą laiką tuos atstumus sukarti, tai, nu, tai būtų matematika visai kita. Tai po to prievartauja, rašo skundus, kad išasfaltuotų tuos žvirkelius, atvestų elektrą, vandenį, kanalizaciją. Nu, miestas viduriai išpuvėjo, pilna teritorijų, Nemuno pakrantės, Neries, puikiausios, visi kvartalai išpuvė visą miesto centro. O čia darom kliūtis, jų nevystom, o lengviausių kelių. Tai ir dabar yra net tendencija, kad tokia, kad visi vat, tie, kurie gal spės parduoti ten savo tuos nekilnojimus turtus, grįžtų į atgal. Tai va čia toks, galima sakyti, kažkoks buvo laukinis urbanizmas, kur nebuvo jokio urbanizmo. Nu. Ir tos, kaip išmėtytos, kaip vėžio išėsta visą tą struktūrą. Nu. Tai vienas vat, iš tokių dalykų, kas vat, truputį tvarkosi, tai manau, sąmonė žmonių. Akise keičiasi ir klausimas tik yra toks, kiek mes patys norime gyventi tokioje miestietiškoje erdvėje. Ar nebus taip, kad bus labai daug miestietiškų galimybių, bet sėkiu ir noras gyventi savo celėje, uždaroje, nes techniškai tu gali būti ir izoliuotas, tu turi internetą, tu turi viską, ką tik tai nori. Ar nebus taip, kad
didelė mieste gali atsirasti kažkokie tai miesto vienkėmiai arba miesto kaimai. Netmetu ir tokių variantų. Visko gali būti. Bet faktas yra toks, kad iš tikrųjų, ko gero, Makliuhano fantazijos apie tai, kad nebeliks miestų pasaulio gyvenime ir liks tik tai globalinis kaimas, ko gero, neišsipildė šitą pranašystę. Mano manimu, mes gyvename globalinėje miesto erdvėje, visiškai priešingai. Globalinėje miesto erdvėje, kuri leidžia maksimalią įvairovę, maksimalią laisvę, klausimas, ar mes pasiruošę tokiam gyvenimui. Klausimas įdomus. Aš nesu tuo įsitikinęs. Aš manau, kad labai gali būti taip, kad patenki globalinį miesto erdvę, o visi tavo įpročiai ir komunikacijos formos lieka tarsi gyventum mažesnėje mieste. Gali būti ir taip. Ir prasidėjo Lietuvos šiukšlinimas su įvairiais ten namais, kurie vat, su arkom trijų aukštų pridarytų važiuoja per tą Lietuvą ir, nu, ir tu rasti gražų namą yra labai sudėtinga, nes visas tas yra aplinka kaip nu, tokia šiukšlina. Nu, tu žinai tos namus, nu, kur yra, va, čia yra gražus, čia gražus. Bet taip važiuodamas tu to nematai, nes visa šita. Ir va, tas, pavyzdžiui, ir dabar va, yra paradoksas. Va, Žaliakalnė, kur buvo smetoniniai namai statomi, kur buvo vilų tipo namai, dabar atsiranda namai, kurie tėviškės stilių galima pavadinti. Nu, su kažkokiais plokščiais, su pasvirusiais stogais, su didžiuliam stogo plokštumom, kurios lyg tai būtų negražiai pervežti kaimo trobėsiai. Nu, tai nu, čia įvyko ir neaišku, kaip atgal pavyks per kiek laiko visą šitą nu, sugražint mum. Europoje aplinkų išperka žemės, savivaldybės arba dažniausiai savivaldybės ir jos tada skelbia konkursus, laimi kažkokias vat, urbanistinės idėjas ir jau tada jie pardavinėja žmonėm. Nu. Tai, bet žmonės tai žemės aplinkui nu, turi parduoti ir vyksta tiesiog ginčas dėl kainos. Nu. Bet nėra taip, kad būtų sustabdyti miestų plėtra. Plėtra suplanuota. Pas mus yra ne plėtra, o displėtra kažkokia. Čia nėra tokių žodžių. Disharmonija, va, tiktų labai va, apie tą urbanizmą. Pasaulį reiškia, koks yra urbanizmas Olandijoje, kaip viskas suplanuota. Padaro prieš tai konkursą išplanavimo, tada parduoda atskirus rajonus arba išnumoja investuotojams ir gaunasi 15 milijonų gyventojų, pusė Lietuvos. O tokios harmonijos tiesiog negali, nu, tai žaviesi važiuodamas per ją. Pas mus teritorijos didžiulės, nu, lyginant su Olandija gyventojų ten 5 kart mažiau, o tu matai važiuodamas per ją chaosą, kad niekas nieko yra, nėra tokio vat, urbanistinio bendro va, tvarkymo. Kasgi toji miestų kultūra? Mano manimu, miestų kultūra visų pirma prasideda nuo to, kad tokiame mieste dabartis susikalba su praeitimi. Nėra taip, kad miestas atliktų vien muziejinę funkciją, kad jame būtų muziejų, gražių parkelių, sodelių, kiemelių, architektūros ansamblių. Iš tikrųjų, miestas tai yra tam tikras susikalbėjimas. Kada tu, būdamas jame, aiškiai suvoki, kad niekas nėra mirę, niekas nėra pasitraukę. Vilniuje tu gali būti prie Onos bažnyčios arba Bernardinų ansamblio ir suprasti, kad visa tai yra šiandien. Nesvarbu, kad tai yra barokinis ansamblis arba netgi kažkas tai, kas siekia ypatingai senus laikus. Kaune arba, tarkim, Klaipėdoje tai gali būti vėlgi istoriniai sluoksniai klausimas, ar jie yra išjungti iš miesto dabarties, ar mes juose susikalbame su miesto praeitimi. Taigi, miestas, mano manimu, yra sugebėjimas būti istorijoje ir dabartyje ir kita vertus tą istoriją paversti ne muziejinę, o gyva. O dabar va tie prekybos centrai, aišku, čia kažkoks, kažkaip lietuvaičiai mėgsta pirktis kažkokiu vaikščiot arba žiūrėti nuolaidas po tos centrus. Aš nevaikštau po juos labai ten, nu, retai nueinu, jeigu kažko prireikia. Tai, o yra žmonių, kur leidžia laiką ten, nu, pamatai ten vaikštojai. Tai gal dar yra ir klimatas mūsų, nu, pavyzdžiui, yra 6 ar 7 mėnesiai lietaus, nu. Tai tenai vaikšto po stogų, nu, po šituos, ypatingai gal koks jaunimas, moksleivė ar dar kažkokia tokia kaip
gerai Italijoje, kur visą laiką yra geras klimatas ir tu gali vaikščioti. Tai, bet, nu, pakankamai ir tie mūsų senamiesčiai gyvi, nu, Kaune gal, aišku, tik Vilniaus gatvė ir Rotušė, nu, atgimusi, po truputį Laisvė sunkiai atgimsta, bet Vilniuje ir Vokiečių, ir Vilniaus gatvė, nu, tikrai turi ir savo gyvenimą, nu, yra ir į kavinės eina žmonės, ir manau, kad pasiskirsto tą visuomenę, vieni randa šitą, bet taip negali nuneigti to fakto, kuris yra akivaizdus, kad čia yra per daug žmonės kažkaip vertina ar truputį į šalį nuėjusi ta, va, tie kultūriniai dalykai ir, nu, aišku, lanko tos teatrus, bet ne taip, kaip būdavo anksčiau, nes, nu, kur stovėdavo žmonės bilietus, dabar gal tik į Koršunovo spektaklius jau tik paskelbė ir nebėra, nu, bet kitur ne, nu, ne visą laiką taip yra, tai ta mūsų visuomenė gal, nu, materialėja gal per greitai, pavyzdžiui, nu, I just don't know what to do, like a summer rose, in sun and rain, I need your sweet love to be the love away, I just don't know what to do with myself. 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 Man regis, maršrutai įvairūs, gatvės, keliai, takai, yra susiję ir su istorija, ir su tam tikromis literatūrinėmis legendomis, su kūriniais. Juk yra visiškai akivaizdu, kad kai kada didelių žmonių biografijos paprastai ir jų gyvenimo faktai mus priverčia save tapatinti arba norėti pabūti tose vietose, kuriuose buvo jie. Yra neįsivaizduojama, kaip galima aplankyti Raveną ir nenueiti prie Dantės kapo. Yra neįsivaizduojama, kaip galima būti Florencijoje ir nepabūti vietose, kuriuose gyveno ir kūrė Botticelli, Dante, Petrarka ir taip toliau ir panašiai. Lygiai taip pat ir Lietuvoje, kai atsiduri Kaune,
Visiškai natūralu, kad Kaune yra labai stiprus iki karinės Lietuvos sluoksnis, turbūt pats stipriausias Lietuvoje, nes Kaunas buvo tikras metropolis, tikra metropolija tuo metu, buvo tikra, galima sakyti, moderniosios lietuvių kultūros erdvė ir arena. Ir suprantama, Kauno maršrutai, be abejo, jie yra labai stipriai architektų suformuoti. Architektai žino Laisvės alėjos, visų kitų labai gražių gatvelių, kur buvo išmėginta modernioji gražioji architektūra, darinius. Tie dariniai architektūros istorikams ir architektams yra labai gerai žinomi. Kita vertus, Vilnius būtų tiesiog neįsivaizduojamas be savo nuostabaus senamiesčio, bet kita vertus atsiranda ir literatūriniai maršrutai, pavyzdžiui, Silva Rerum šiuo metu. Kristinos Sabaliauskaitės romanas iš tikrųjų leido atsirasti tokiam dalykui kaip Kristinos Sabaliauskaitės maršrutai arba Silva Rerum maršrutai. Literatūros kūrinys, ypatingai kai jis atgaivina tam tikrą barokinę atmintį arba kitos epochos atmintį, taip pat tampa priežastim, kuri įgalina tam tikro maršruto atsiradimą. Jeigu aš esu Heidelbergo mieste, suprantama, aš tapatinuosi su universiteto erdve ir mane domina filosofų takelis, kurio vaikščiodavo Jaspersas ir kiti garsieji Heidelbergo filosofai. Bet jeigu aš atsiduriu Romoje, suprantama, aš iškart norėsiu patekti į bažnyčias, kuriuose kabo Karavadžio darbai arba Rafaelio darbai. Jeigu aš pateksiu į Klaipėdą, suprantama, aš labai norėsiu pabūti tose vietose, kuriuose kažkada tai buvo prancūzų škotų sandėliai, kuriuose iš tikrųjų vyrė prekėjų gyvenimas. Pagaliau, jeigu mane domina netolima artimoji praeitis, man tikrai norėsis visada pabūti tose vietose, kur, tarkime, gimė Klaipėdos dramos teatras ir kur atsirado ištisa puiki aktorių karta. Dirbom kartu su kolega Jurevičiu ir buvo tikrai daug labai iš pradžių tokio pasipriešinimo, bet gal vienas iš tokių kontroversiškesnių mūsų yra tokių bendrų darbų. Žmonės įsivaizdavo, kad čia bus tokia skardinė dėžė, kaip ir visur aplinkui. Įsivaizdavom, kad tos statinius galima integruoti, tą smetoninę architektūrą įtraukti, paliekant kalvių dirbtuvės ir tą namą šeimininko, kaip jau pastatyta, tai manau, gal jeigu būtų apklausa, tai turbūt nedaugelis gal sutiktų, kad jo čia nebūtų. Bet pripažinkime, atminties politika ir atmintis yra labai svarbus dalykas, todėl kad miestas savaime, jeigu norite, yra ir sustabdytas laikas, ir matomas laikas. Viduramžiais miestas tapo laiko įsikūnijimu nuo tada, kai atsirado mechaninis laikrodis ir nuo tada, kada bažnyčios varpai nustojo buvę vieninteliu ženklu, simbolizavusiu apie laiką. Anksčiau tik tai varpai kviesdavo žmonės į pamaldas ir tai buvo laiko paskelbimas. Atsiradus mechaniniam laikrodžiui, miestas tapo savojo laiko šeimininku. Miesto laikrodį iškilmingai paleisdavo burmistras, o nebe bažnyčia. Ir vėliau mes metame kitokią laiko simboliką. Miesto architektūra, besikeičiantis miesto kūnas, tapo laiko kaitos, laiko ir permainų simboliu. Bet kita vertus, miestas tai yra muziejai. Muziejai yra išsaugota praeitis, sustabdyta arba prakalbinta praeitis. Lygiai taip pat kaip ir estetinės vietos, kurios pavadinkime yra atpažįstamos kaip tam tikra epocha. Visa tai bus. Miestas niekada nebus vien tik tai dabarties tironija, netikiu, kad tai būtų. Bet būtų blogai, jeigu miestas būtų ir praeities tironijos forma. Turi būti visko mieste. Neturi būti tironija nei iš praeities, nei iš ateities, nei iš dabarties. Miestas turėtų būti intensyvaus ir įdomaus, intriguojančio visų šitų dimensijų dialogo vieta.